Sakyk, dėl Seimo narių atlyginimo, jūsų vertinimu, naujų metų reikia juos didinti ar nereikia, nes čia buvo irgi pasirinkimų, kad galbūt dar atidėti. Kiek žinau, pertraukos metu Teisėtvarkos komitetas susirinkė spręs, ar reiškia, tai atitinka konstituciją, taip pasakysiu paprastai. Ir kada jie pateiks savo vertinimą, tada Paprastai, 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 paprast
paprastai ir kada jie pateiks savo vertinimą, tada Paprastai, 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 paprast